Ar dainas turi kepurę? Dainas neturi kepurės, negali būti balios. Kur tavo kepurė? Vaikai tik turi kepurės. Jie tik vaikai tik kepurės. Ne, ne. O, ir dainas turi kepurę. Ir mačetis turi kepurės. O, ir seneliai. Bet mes neturim pyrago. Ką mes darysim dėl pyrago? Aš mano pirštus. Ne, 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 ne. Aš mano pirštus pajudėsiu ir atsiras pyragas. Nu gerai, jūs sudėkit kepurės. Pirštus pajudėsiu. Kur pyragas? Aure, turi kepurės. Turi būti, gal jeigu visus sudėsim kepurės, bus balios. Jeigu vaikai jūs sudėsit. No, uždėkite. Wait for her, it's me. It's my birthday. Hello. Thank you. Kodėl tave filmuoti nelabai įdomus? Ja, jis yra įdomus. Jis yra žiūrėk. Kaip rupūžė ant akmens. Ne kartai, Naidai. Aš kaip aš jau pavėjau filmuoti. Jūdė, nedaryk pravėjau. Aš nesu metų ilgiausių. Laimingų metų, laimingų, laimingų. Nu, Dainiau, Aidai, čia tave sveikinam 8 gimtadienio proga. Čia tave sveikinam 8 gimtadienio. Ai, ne pridaug daugiau jiems? Čia tave sveikinam 8 gimtadienio. Čia tave sveikinam. Čia geriau negu kalėdos dar. Yep. Aš kaip pat filmuoti, tai aš sakau, mes labai nubaudau gai žiūrėjau. Gerai, Aidai. Aš sustabdyk jau. Aurės spars. Nedaryk taip greit, ir toks tai gai. Parodik dabar Aurai, jinai filmuoja, kad jį darėtų. Kas ten?